Labą rytą. Ir šiandien mes lekiam užsiimti truputį tokia labiau ne garažinė, o kūrybinė veikla. Tai susitinkam su Kasparu prie senukų. Atsiradome senėse su Kaspa. Ir einam susirinkti dažų. Blet, kaip keista tarp žmonių dabar vlogint. Dar ne tokie patyrę vlogeriai, tai toksai biški yra. Tipo. Taip, einam susirinkti dažų, švitrekų. Ir dar kažko. O, švitrekų radu. Užteks vieną? Ui, reikės daugiau. Ir reikės smulkios. Pitakas už šitą. Reikės ir smulkios, nes tokios dar paimti. Tos pačios smulkiausios ten, kur yra. Jo, tokį prikolą. Einam dažų. Tai senukose mes nieko neradom. Nes nebeturi tokių dažų, kokių mums reikia. Sako, važiuokit kitur. Nu ir gerai, mes ir važiuosim kitur. Ką tu sumoštai? Valgyti, tai žinai, biškai. Valgyti. Pirašiuką įkirsta tokį vieną. Arba du tokį. Piražiuką vieną. Piražiuką vieną, bilešiuką, lavašiuką, viską paimsim. Kur tu mašiną pasakai? Aš biškį toliau. Jo. Varom su vienu? Ne, varom su dviem. Su dviem? Jo. Gerai. Ate. Tai dabar lekiam į... Oi, koks vėjas. Lekiam į Ermitažą, nes seniukai nebeturi Montanos dažų kažkodėl. Tai bandysim ten surast kažko. Va dabar mes Ermitaže, Akropolį beveik. Jo. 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 Einam jokutį dažų. Kur? Kodėl tu čia atvarėjai? Nes čia mašinų nėra. O ten mažiau eit reikėtų. Mes nesustensu atvarėm. Nereikia toliau į parkingą statyti. Nu, aš nenoriu, kad man vaikai duris numušinėtų. Nesustensu atvarėm, alio. Pas mane ten žiaurus. Matu, nu ką tu veikia? Gerai. Čia, davai. Vendrimo, ne šiuo. Čia, davai. Trektoriai. Čysta. Randamės mes jau garaže ir dažysim, darysim custom šalmelius, kad priderinti prie liverių. Pabandysim visiškom garažo sąlygom jas nudažyti, tai naudosim tiesiog flakonus, Montanos dažų. Nu čia geriausi kokius mes žinom, geriausiai dengia šitie. Ne, čia ne rožinė bus, mano violetinė bus. Taip, čia rožinė rodo. Mano rožinė. Va. Čia bus tavo. Darysim tokius pleimus ant Kaspo šalmo. Nežiūrėsim, kaip pavyks. Ahujienai pavyks. Tai pirma reikia išsiardyti tau šitą. Žinai, kaip nusimti stikliuką? Ne. Čia vidinis pavau. Nu, ne, tai čia pavyks. Aš norėjau, kad tas... Nu, ne ima, man reikia outside. Ir nesulūžo, lyg atsulūžo. Ne, nesulūžo. Ne, jum nafig tą tutorial. Gerai. Patys viską padarysim.
imam švidreko ir pradedam kažką nuveikinėti su juo. Agresyvų šveikimą. Atsibuodo. Nu. Eik, gerai, viskas. Atrodo šiaip an asfalto pabrūžintas. Biški ir ką pabrūžintas, nu, buvo. Oi, čia balta viskas. Na, išvalysiu. Vse, aš baigiau. Gerai, tu. Galim važiuot namo. Viskas užtenka šiandien. Čia dar filmavo? Jo. Aš norėjau dar vis filmuoja. Šveis, šveis. Šveičiu. Bandau. Tai va, atsiradom studijoje, kur fokusas, nebėra fokuso. Ir dabar čia dažysim šalmus. Šalmai paruošti, viskas susendinta ir šitą vietą reikės mum atsilaisvinti, kad galima būtų sudėti visus šalmus ir pradėti dažyti. Atsidarysim langą, apsitiesim sienos, kad neuždažytume nieko ir galima bus pradėti. Tai pradedam tuos tvarkymo darbus. Dabar užsidengiam visą mūsų studiją, kad galėtume nudažyti šalmus. Tai imsim šalmą. Jį ant jo dėsim gruntą dabar. Ačiū. Šitą mum reikia. Ne, bet... Dai, nu, paim. Nu. Dėsim gruntą, sušveisim tą gruntą. Nu, tai žodžiu, dabar tiesiog keliamės į dažymo vietą. Dizainu mes dar visiškai nesusiplanavę, nežinom, ką darysim. Tai viską darysim with the flow ir nusipiešim, kaip sugalvosim. Tai dabar sometime later turim tokias va dirbtuves, šalmai nugruntuoti ir nušlifuoti. Kas parasėdi darys savo dizainą, o mes kažką padarėm čia
per dizainą, kurį bandysim atkartuoti. Aišku, nesigaus visiškai viens prie vieno, bet kažką... Ką nesigaus, gausis iš visos? Nu... Matysim. Matysim, kaip gausis, gal patobulinsim gražiau. Ir padarysim kažką panašaus. Tai vienas bus... Mano bus su rožiniu. Birylais dalinasi dėdės. Dėdės, girdėjai? Dėdės. Mano bus su rožiniais fleimais, Kaspos bus su violetiniais fleimais, kad atkartuoti jo kregždės liberį. Taip. Tiesa sakai. Tai va. Viskas? Judam toliau, bandom toliau, Kaspo piešk. Jau galiu pradėti. Viskas jau piešti. Tu nefumok, kaip aš piešiu, čia prastai labai bus. Ne, labai įdomu. Tai kaip tik reikia. Dėlą tokią. Palas zoomas. Ok. Padarėm... Padarėm trafaretų. Nu, masking tape'ų šitų dabar. Kurią susidėjau į aplanką. Ir bandysim pirmą lėjerį kažkaip tai... Bandyt dažyt. Dabar nuriebalinam šitą pusę. Taip, riebi visai. Riebi nuriebalinam. Ir tada matysim, kas gausis. Reikia, kad nepradinktų šitas. Nors, tegul. Popui jau. Jau... Negalima keiktis. Galima. Jau popui. Gali jisai pradinkti ir mes galėsim sudėti tada viską normaliai. Žodžiu. Let's go. Bandom. Žiūrim, ką turim. Ko šia vyksta jau? Gydys Montana? Kažkaip ne taip užputė. Pažiūrėk, prizumink čia. Kaip užputė. Nejasnai. Nežinau, matos ar nesimatos. Gal matysi, bet toks. Negeras. Nu, susluotinai pataisysim gal. Tai tu nepakratai normaliai. Viską aš iškračiau, taigi prieš tai ir... Šitą tai nekratai. Ir šitas ir sukratytas. Nu tai, prieš dažymą reikėjo dabar kratyti daugiau, ne dabar. Tai gal... Ai, jezu. Prieš tai reikėjo kratyti. Viskas čia gerai sukratyta buvo. Prieš tai reikėjo kratyti. Ne, vėl jisai va. Žodžiu, dažyk, bus gerai. Dažau ir viskas. Mes turim šiandien bent vieną šalmą pasibaigti. Nepasibaigsim, nes mes lako neturim. Bet tipo, nu... Ne, nu tai su... Bent... Su spalvom pasibaigti, po to lakuoti. Nu jo, bent vieną kažkaip taip va. Gal vieną šoną va taip va padarys. Nu bent jau. Bet tai po to užsidažysi. Nu gerai, apkliuosim, bet vis tiek gydysim. Apkliuosim. Reik vienu metu iš karto padaryti. Nu žodžiu. Judam, kol nemėgam dar, bet jau gerai nusidaužėme šią. Va tai va. Bankis geria. Kaip visada. Nuolą karpo. O aš jau nušiaip kaip valgyti. Ai, oi. Jo. Kai? Jo, nu sustabdžiau ir dabar vėl. Nes išsigandau biškį. Bankis. O ką sėdi čipsiukus havina, tai? Baiki, ko numeti? Ko negaudė? Yra damage'o? Nu, uždažys. Tai jau yra beveik... Pirma valanda,
Galima pasižiūrėti. Žiūrėk, žinučių. Žinučių belie kiek. Viskas iš unreliable. No flex daug. Ir mes iš gal trečio bandymo, ketvirto bandymo sugalvojom, kaip reikia normaliai padaryti šitą maskingus. Bet jau kai sugalvojom, tai ir sugalvojom. Jau vaizdas atsiranda, jau viskas dedasi į savo vietas. Užbaigiamieji lipdukai susideda ir galima bus jau dėti paskutinį juodą sluoksnį. Ir rytoj, arba poryt, nežinau kada čia kita ta diena atsiras, dėsim jau laką ir bus tada jau visas bendras vaizdas. Gražiai blizgės. Tada gražiai blizgės, nebebus jau matinis toks kaip nitruchos. Ir, nu, svarbu žiūrėt, gal pavyks. Gal pavyks. Pavyks, įsi čia viskas. Tai va dabar dedu paskutinį lejerį šito lipdiuko. Jis antroji pusė irgi neužsidėjo taip, kaip aš norėjau. Kaip buvo numatyta, bet jisai užsidėjo. Ir nusims paprastai. Tai bandom žiūrėt, kaip čia gausis viskas. Labai gražu, labai faina. Kas bus po šito? Nežiūrėkit, negalima. Kita diena. Parodyk, nu. Kita diena. Parodyk. Jums kita diena. Taigi parodyk. Parodyk. Tai va, antra diena, kaip čia žaidžia menininkus. Ir bandom padaryti kažką įspūdingo. Šiandien sninga. Studija ten. Nupirkau dar dažų ir einame, oi blė, vos neparkritau, ir einame pas kitus žmonės į studiją su dažais ir darom toliau fakt. Opa. Ir varom toliau žaisti, daryti meną, vėgės. Čia jau jaučiu iš čia, kaip smirda dažais. Labą dieną. Ką tu? Nenupirkau lako, nes kam šį baisi. Bulia, tai čia nelakosim? Lakosim, vėliau nupirksim. Gerai. Jeigu spėsim? Vis tiek. Vis tiek tos pardės iki 10 dirba. Ne visos. Senukai tik iki 10. Depo labiau pakeliu. Nu tai. Nesėdėsim iki 12. Ne, taigi mes dar 11 valandą varom. Drift. Mokysis. Driftą. Driftuko. 11 valandą? Ryto? Jo. Galima ryto, jeigu nori. Jo. Tai va, turi mano šalmėco, kuris jau yra išdžiuvęs, jau normaliai sluoksnis pasiskirstęs, bet nėra clear coat'o, tai jisai atrodo dar kaip paprasta siena. Plius, va, nuo nitrukos, tai, rankos juodas viskas. Gerai, kliokdavau greičiau. Palauk, reik peiliuko. Pabandom, pažiūrim, ką turim. Sergiai. Opa. Kuo fokusą nepagavau, bet. Tai pagauk fokusą. Pagavau. Palai, šitas pusės reikia.
check this shit out. This is fire. Nu, nu, ne pažiūrėk. Oi, blemba. Gal ir visgi mokom kažką gerai padaryt? Pala, pala, dar viską nenukliuvai. Nu, nu pradžia bent jau gerai mokom padaryt. Aišku, kaseku čia bus, nes aš jau pirmąją mačiau. Nebūs čia kaseku, ša. Aš jau pirmąją mačiau. Nu. Pažiūrėsim, pažiūrėsim, mes nežinom. Mes nežinom. Nu, kol kas labai fluentis. Alba, alba. Yra vaizdas, yra vaizdas. Kažkas yra biški, yra. Jau po biški rankasi. Taip, jau užtrukom geras kelias dienas darydami šituos grožius. Ir dabar lekiam jau pagaliau į garažą. Padaryti, uždėti paskutinį clear coatą, nes dabar jie atrodo visiškai matiniai. Bet vat, galima jau pamatyti vaizdą, kaip turės atrodyt. Ir rezultatą paskutinį jau galima bus pamatyti net rytoj. Nes tas lakas tai ilgai džiūsta. Tai susitinkam šitam garaže. Mes garaže matom sedanas. Tvarkosi, bus kada nors geras bildas, kas paten kažkur gazuoja, nes jam tiesiog patinka. O mes imam šalmus, šalmai, kuriuos mes apdažėm, nudažėm, pridažėm, ir imam puliką ir darom laką. Ponai du, trinkai. Laką. Aha. Ten toliau biški. Viskas gerai, laikausi. Pala. Nepoko kažką aukščiau pasiimt. Jo, aš tą patį ir galvojau. Bet aš nelabai randu, kas aukščiau. Šita įrankių dėžė, žalia. Ne, ratų. Mūsų ritualai vis grįžta. O, dažnai čia grįžta. O, jak tu čia stirdi. Čia žiauriai tvirtai. Gerai, ne, bet tu buvai. Viskas gerai. Viskas gerai. Nek atstovėdamas, o nulipinėdamas, jam reikia nukrišti. Iš kelinto kartą takį. Nu, ne iš pirmą dėją. Dabar reiktų galvoti, ant ko dažysim. Labai jam, daktoras. Ant ko dažysim? Ant ko mes dažysim? Ant kapoto. O, mašiną išpažiuojam. Čia visą gerą. Daug biškai. Skanu, patiko. Čia užteks? Ne. Yra? Visi yra. Visi yra. Nieko tu nerašėjai. Kasparas netrašo. Ką Kasparas netrašo? Kasparas nemoka atrašyti, jis pažaizdink ar aš merlą. Nieko nerašėjai. Nu, davai, laukiam. Sena gerai, mamini.
Nori išgerti? Profesionalus maišymas. Viso, važiuojam. Bus gerai. Nu, aš ten padėjau. Tau grįžti atgal tiek. Tu nustatęs, sakai, nustatėjai, ne? Jo, aš vakar nustačiau vis. Jeigu lysės nesukinėjo nieko, tai... Visi? Į kairę. Visas. Nu, iš šitų, iš ten, iš ten. Vau. Wow. Plečiai prikepė. Tu žinai, kaip jo naudotis bent? Aha. Saldainiais gavo. Purkšt ir viskas, kad čia žinot. Tiek gal tiek, nežinau. Nepamenu. Visa gera. Čia gerai kaukė būtų, aš ir taip sakau. Liko kažkur tas kaukės. Nu, sendit. Laikom šiandien. Šedevras. Oi. Nukratas, sargi. Ką tik rotariau tada? Nes viskas yra. Nereik nemas kreipti. Galvojo šūdų visokių. Reikia.